Op. Op. Viskas, bučkis. O kuprinės nenori? Ne. Trečiam. Sėkmės. Pripildyk. Okay. Valgyk medalį. Praka 200 km, 300 šiam vakar labai įspūdingai. 200 trumpiau, bet ne ką įspūdingiau, tikiuosi. Sveiki, mėlėjai, šį savaitgalį prasideda The Tracker, didžiausių, masiškiausių ir fainiausių gravel lenktynių Europoje bruzdesys. Dėja, manęs šį savaitgalį tenai nebus, bet deleguoju Eimantą Gudiškį, perleidau savo registraciją Eimui, pavaryk. Ir žodžiu, tai va, tai turiu footage iš praeitų metų, niekur nepublikuota, o nepublikuota dėl labai kvailos priežasties, tiesiog nepatiko va, tas kameros kampas, kaip taip viršų rodė ir aš ten tokį downhillą užsirekordinau, kai jau lėkiu, atrodo ten, o jie tau šakės, kaip fainai čia bus atrodys viską, o ten kamera dangų vos nefilmuoja ir nesimato to mano greičio. Bet pasižiūrėjau dabar, tai visai pusę velnio ten tas footage'as. Ir tai va, tai 1000 dalyvių startavo, aš ten praktiškai iš Subinytės taip startavau gale. Ir atvažiuojam į pirmą climbą, čia jau aš esu susipažinęs, dar prieš metus 100 km važiavau, dabar važiuoju 200 ir pakilus ten už Džironos miesto. Prasideda vat šitas downhillas, kur aš jau atsidarau viską ir noriu parodyti, ką čia turiu savo descending skillus ir kaip matot, pradedu lenkti ir nubus, ir nenubus, ir visokius kitokius veikėjus. Tiesa, pernai metais čia greičiau nusileidau, turiu KM 6 rezultatą iš visų tom segmente. Tai manau visai neblogai, na ir tikrai crazy yra greitis, va, flat jau padangos ir čia va, pro merginą labai greitai pralėkė ir iš tikrųjų skirtumas greičio yra didžiulis, nebijojau ne tai paslysti ar neįsukti, o kaip hebra aplinkui reaguoja, kad nepradėtų vinguriuoti ir juos tiesiog neatsitrenkčiau per greit važiuodamas. Nu, čia tokie kamštukai, nu, descenderis šiandien neblogas, kabutėse. Aišku, reikia turėti omeny, kad važiuoju praktiškai iš galo, tai va, tokie ten ir važiuotojai. Tai pernai metai mane vienas aplinkė, šiais metais, tai kurie yra pernai metais realiai. Tai jau ne vienas neaplinkė, aš visus čia lenkiau. Aišku, priekiniai zuja, tai tenai dar greičiau. Tai va, tai traselė palyginus praplauta buvo, labai bumpy tokia, tikrai greičiau nesivažiavo šiemet ir po downhillo, kas seka, uphillai, be abejo. Nu va, fainai nusileidau dabar 2 laipsnio pakelimai. Sak. Nu, pagaliau galiu pažiūrėti power meterį, kad neperspaus, nes ten į kalną, tai tiesiog riedbilė kiek, ten tiesiog 300-400 vatų, kad tiesiog išgyvent. Kad tiesiog važiuot. Taip, ir po to sekė labai fainas vinguriuotas kelias, tiesiog, orgazmatroninis praktiškai. Tai, bet čia aš jau nelėkiu kaip akis išdegęs, nes esu nusileidęs savo padangas, labai slėgį nuleidęs ir turėjau incidentą prieš atvažiuojant į traką, kad dėl žemo slėgio ant asfalto man tiesiog užburpino, tai yra užsiraitė priekinę padangą, aš nuslydau, kritau, į mane paukštis parskrido, neperskrido, tėškėsi tiesiai į mane, žodžiu, sulaužė dviratį, sulaužė ratus, žodžiu, tai aš čia dabar esu tokiam biškutuką atsargume 3000 besileidžiant, tai vat hebrytė mane čia lenkia gražiai, bet aš pafilmuoju, kaip jie vinguriuoja. Bet mano tie žemos slėgio laikai pasibaigė, dabar jau daugiau pučiu, apartis dažavo, kaip įsipučiau, tai per mažai vėlgi visgi buvo. Nu ir ką, pasileidom čia žemyn ir vėl va, užkylam, iš karto stačiokai, va čia Eimantai Gudiškiai, jeigu žiūrėsiu, žiūrėk, kokia čia danga yra. Tai tikrai, Lietuvoje nieko panašaus, čia akmeninė kilmė, pas mus sent iš gravo.
Čia su Lisa pasisveikinu, Trakos komunikacijos specialistė. Nu ir vėl downhillas, aišku, čia jau labai toks rough, bet vis tiek, aš tuos visus greituolius, kurie mane ten, man sportinis interesas užsidėkė, nu hebra, dabar aš čia jūs atsiimsit jūs čia, norėjau kai ką kitą pasakyti. Nu ir tikrai, fainai, akmenuota, galima įsukti, va hebra, kad ir stiprus, bet stokoja čia skillsų, bet, nu sakau, čia netopiniai bičiai važiuoja anaip tol. Stengiuosi nesąmonį nedaryti, nelysti, nes jie irgi važiuoja savo lenktynę, ten permušinėti trajektorijų, tai taip, nu tai čia biškutukai išsigąsta, tai pasakau, kad viskas okei. Tai tiesiog, bet ir leidžiantis iš tikrųjų nuo kalno net nesijaučia, kai tu generuoji tuos vatus, tai čia labai lengva apsigauti, esu taip patyręs, atrodo, riedi nuo kalno. Ačiū, stabdymai. Dadedi, o realiai tu ten pušini 400 vatų, tai praktiškai kaip mini sprintai, nors atrodo nuo kalno riedant tas pajutimas yra visiškai kitoks. Tai va toks kognityvinis disonansas, žodžiu. Nu ir prisiveju, čia jau matau, kad bus reikalų, nes mergina ten tiesiog įsikibusi į savo vaikiną ten priekyje, matosi, kad jie akivaizdžiai kartu važiuoja ir tokia mergina apskritai tokių porelių problema yra, kad jie labai bijo paleisti savo partnerį ir tiesiog taip jinai pakankamai šiaip visai normaliai greitai važiavo, bet nesidavė aplenkti visiškai tokia, neduosiu aplenktas, mano bičias nuvažiuos, tai toks miau žodžiai. Nu tai teko man čia spustelti, kad ją apsilenkti, nors tų sprintų aš stengiausi prisivengti. Nu tai the part of the game. Nu ir čia prisiveju tokį veikėją, žodžiu, nei kas jo vardas, paskiau susipažinsiu ir kas nuostabu, dar rakolitų stovi normaliai. Ir kas nuostabu, kad su Niku mano gyvenimas suves ir po Trakos dar ir ateityje, apie tai papasakosiu vėliau. Ir ką, po descentų seka ascendai. Nikas šauna pirmin, belgas jisai yra. Aš čia nutariu į kalniukus visada prisižiūrėti 200 km, tai reikia saugoti save, nedaryti nesąmonę. Ir pravažiuojam balas, buvo didžiulės liūtis prieš tai ir šunys čia tokie monstriniai vaikšto. Buvo didžiulė liūtis, buvo daug balų ir ateityje išgirsite tiesiog taip puikiai išplauna grandinę, kad o papa, ir labai pasigailėjau, net nepagalvojau apie tai, bet turėkit visada ilgose lenktynėse vaško buteliuką. Tikrai buvo verta sustoti ir susitapti grandinę, nes visiškai grandinė žiuvo, bėgiai pradėjo nesijunginėti, garsas nesveikas ir aš esu įsitikinęs ten krūvą vatų palaidau. Nu, aš šią grupelę apsilenkiau, nes buvo downhillas ir tiesiog pralikiu posūkį. Ir mano tas visas įdarbis, jo. From hero to zero. Exactly. Nu tokia čia mūsų ta grupelė. Ir čia smagiai riedam. Tokios techniškos lygumos, galima sakyti. Jo, yra tokių vietelių, single trackų, čia iš viso bus, po traukiniais, nu visko, ta prasme, the tracką yra tikrai parinkta viską, ką stengiamės ir mes megriai padaryti, tai yra parinkti visokių velnių, visokių iššūkių, nes kaip pasaulyje vyksta, galim pasižiūrėti. Na ir čia pasidarau aš tokią klaidą, tiesiog neskubu. Nepušinu, nenoriu to užkelti vato, kad kojų tiesiog neužkaltų, taip galvoju ramiai. Va. Čil ramiai, tai paleidžiu, galvoju pasiimsiu, aš kurį čia jie ten greitai nenuvažiuos, ten taip toliau, o jie kažkaip tai pysti ir nuvažiavo. Ką, pasidariau gepą, nežinau kur važiuoti, nespėjau GPS žiūrėti, vėl prišaunu posūkį. Ten iš tolo mačiau, kad jie tenai nuvažiavo. Prisidirbau. Jep.
Atvažiuojame į pirmą maitinimo punktą. Iš 200 km kem trečiam kilometre. Maitinimo punktas. Jo, maitinimo punktai ten yra Massive. Iš viso dabar, man atrodo, šiais metais, nežinau, kažkas gal 5000 dalyvių per visas distancijas, gal daugiau. Nežinau, 2000 dalyvių 200 kilometruose yra full, viskas išparduota. Tai va, greitai prisipildau, pitstopinis Formulės 1 greitis čia pas mane. Ir ta visa grupelė lieka. Čia Armo, irgi belgas, irgi gyvenimas. Būsim su juo dar kartą susitikę, susirašę per Instagramus, taip toliau. Fainas bičiukas ir paskui per Belgiją Gravel čempionatą buvom susitikę pasaulio. Tokia situacija 50 kilometrą. Žiūrėkit. Hebra. Grytė. Va, purvynai, čia kur labai griaužia, viską išmušinėja iš grandinės. Va, dar tikrai įsimesiu, dabar vežiosiuosi, jeigu tik biškutuką prognozuoja lietaus, būtinai. Taip ir dirbam dviese realiai. Su kažkokiu, dar nesusipažinau. Jo, susipažinau po to, Nikas Sanin, Classified komandos vadovas, tai yra tos komandos vadovas, kur Arno Megrė atvažiavo trečias, šiemet jie atvažiuoja dar pilnesnių sąstatų, praeitais metais ten susirgo, dar kažkas ten nebuvo, bet tai jau šiais metais jie užsiregistravo ir atvarys pilnesnių sąstatų, žodžiu, ir rimta komanda iš tikrųjų. Nu, aš čia važiuoju tokį apvažiavimą, man GPS-as... Susimaišė Hebra, sustojo, ta mūsų. Bardakėlis. Žodžiu, kol kas jaučiuosi labai gerai, kad tai nebūtų dizelio efektas, kur huienai duda engine, tik, bum. Taip, dizelis visada prie užkalną gerai traukia automobilistai, tai žino. Niko svajonė Pavytyje. Tai va, susipažinau su Niku jau. Jau pamojavau jam apsisukime. Jis labai degė noru pavyti priekinę grupę, sakau, Niko tik nepušink pavysim po truputų, kad tą ir padarėm, žodžiu. Paskiau. 85 kilas, pavijom grupelę, nukinavo pastangų jaučias, reikia kažkaip tvarkytis, taupytis, taip gali būti blogai, bet nusiteikim geriausiai. 50, Nu, ten 50 metų vyriokas šventė savo gimtadienį, draugeliai atvažiuodavo per trasus pariekadavo. Žodžiu, beveik vidury trasos, visi labai apsiraminę, nes artėjom prie klaimbo. Tai dar bus maitinimas. Jo, pilnas internacionalas čia važiuoja. Ir yra va, kaliapšikau, kaip tas ryškia Maikė. Visada kaliavino. Aišku, durs į kalną, čia faktas. Spėkit, ar buvo kitaip. Sam. Where are you from? Mexico. Mexico! Wow! Ką, išvažiavom iš maitinimo. Pirmi, man atrodo. Palikom grupelę, Paulinėlė puikiai padirbo. Čia. Kaip jauties? Visai normaliai. Op. Op. Viskas, bučkis. O kuplinės nenori? Ne. Trečiam. Sėkmės. Pripildyk. Ok. Dabar nepušinam, laukiam klaimbo. Sakė belgas, bijo šito klaimbo. Vyksta. Okay, I'm gonna film you too. Paparazzi everywhere. Yeah. Čia filmuoja mergina kažkaip. Specialized the production. What? The filming. Specialized? Yeah. Oh, so we're right couple. Yeah.
Ja, tam filmavas Specializdas, aš su juos worksu, sakau, tai mes čia puikiai porelė, žodžiu. Nu ir ką, išvažiuoju čia paskiau vienas, tie pitstopai taip greitai praeidavo, kad savo hebrą atkabindavo. Nu, į kalną vienas, bet manau, pasiėmus. Ne, aš nelabai pušindavau, jų laukdavau, moralės. O, aišku. Nu, žodžiu, klaimas 7,5 kilometro, pizdėts. Oh, yeah. Just filming, you know, while everything is perfect. Vamos! 5 metų švenčia šiandieną. Turi palaikymo trasai. Sausas kūdas. Važiuoja. Va. O taip, gyvenam. Apihilai, kam įdomu. Nuostabus. Ir taip, čia, nu, tikrai žiauruminis aphilas, va, ta pati mano hebrytė jau išsibaršysi į kalną, jau savo kažkas tempais važiuoja, nuokalniai aš juos pasiemu, bet čia jau yra praplauta labai normaliai, esu važiavęs čia kitam Santaval varžybose, tai jau irgi žinoma šitą atkarpėlę, žinau, kokie sunkumai laukia. Bet išplauta yra nevaikiškai, praeitą kartą čia buvo daug smagiau važiuoti, tiesiog žiauriai krato ir žiauriai nekabina, greitis didžiulis, pasileidai, stabdo valai, šokinėja dviratis ore, žodžiu, reikia... Va taip, per daug nepasileis, čia pasidariau klaidelę, atsimenu, va, šitą išraustą vietą, kažkaip labai gerai atsiminiau ir dabar, tada pavyko kažkaip peršokti, o dabar pašokau su priekiniu, galas nepašoko, kai tvojau, bet super senus ratai atlaikė. Jau ne pirmą kartą. Nu ir va, tai pasileidai žemyn, bet tas klaimbas 8 kilometrų. Where are you? Jo, Nikas. Wait for me. Galvojau, Niką pasivysiu downhill'e, bet... Nick, is that you? Bet jisai užkopė daug labiau. Štai ir šunų yra. Atvažiavome į maitinimą ir laukia Paulinėlė. Hola! Kur stojam? Maisto, reikia maisto. Viškai jėgų ne per daugiausiai, bet... Daug dar. Viskas jau šį Rais keikai eina į trasą. Daug banano, daug normaliai. Gerai, šalkai Giedriau. Kelintas? Kelintas, 102. Eik tu! Gerai, ačiū. Žavingai atrodai. Daug priekalo. Što? Sėkmės. Do zobaczenia. Sėkmės. Do zobaczenia. Tiesiai ir biški dešiniau. Where to go? Nu ir va, vėl mano žaibiškas sustojimas ir kas įvyksta. Esmė, kad aš aplenkiu ir Niką, ir visą savo šutę ir netgi prisivėjom, aš taip įtariu, kitus bičius, kurie važiavo priekyje, nes va dabar pamatysim, jie mane prisivis greitai. Štai, iššoku į traukinį, na ir čia jie sudo nevaikiškai, ta prasme, čia yra kita kažkokia laiptas visas aukščiau yra. Ir aš galvoju, reikia pasidėti, pavaryti, bet jaučiu, kad jų greitis yra monstriškas. Realiai neturiu kada pavalgyti, neturiu kada atsigerti. Nu, atsigerti turėjau, bet va... Svarbiausia buvo, žinot, pafilmuoti. Nes kaip kitaip, žiūrėkit, kokie pakin vaizdeliai. Nu, nuostabai. Tai va, tai iššokau aš į šitą super greitą va, traukinį, hebra, va čia jau raumenis bando atpalaiduoti. Ir tai man kainuos labai brangiai šitas prisijungimas, nes tikrai ne savo tempu aš čionai atšūdžiau. Viskas, bonk, 105 kilo, pavažiavau paskui grupės per greitos. Taip, liūdėsėlis. Per greitos pavažiavau ir taip. Bet ir šiaip jau čia, kad
kad artėja. Nu ką, 200 vatų toks pikinis. Žodžiu. Giedrius dar nepasimoko. Taip atrodo miręs Čenkus. 3 kilų liko. Bonka. 2,5 minutės. Gal atsisakysiu. Jo, tai rijau kas 5 minutės, galvoju ten tų angliavandenių, bet jau ten nesisavino, bet nežinau, ar ten net geriukai būtų iš tikrųjų padėję. Priskeikai beje esat daryti nuostabiai skanus. Valgyčiau šiaip kasdieną. Dalinai rekaverinausi. Galiu palaikyti net 180 vatų. Va. 10 kilometrų liko. Taip, 200 jau labai gerai. Norėčiau spėti 8 valandas. Strava sakė 8 kem. Pravažiuosiu. Reikia nugalėti Stravą. Nu va, ir čia netoli finišo, gal 10 kilų liko. Čia legendinis posakis, kur 3 vieta turėjo akcidentą su turistu. Va taip, jie čia sufinišavo ir sulaužė ratlankį ir Čadhagą pralošė tą 3 vietą. Čia atvažiuojam va tokiais va keliais blokados link finišo varom. Čia Nescafe fabrikas, kur ten kvapelis jaučiasi net nuo autostrados. Tokios gerai paskrūdintos kavos. Nu ir žodžiu. Ten patiltais atraitom į Detroaką finišą. Praktiškai 7 valandas 5 minutės. Tiek užtrukau, pilna darbo dienelė ant balno. Crazy. Palaikymas finiše, feikeikai jau finišavę ilgą distanciją prieš tai dieną. Antanas Ysas važiavo su manim, 17 minučių greičiau atvarė. Va, štai Antanas sėdi. Tai va taip, pabuvom, tikrai crazy eventukas, nusikaliau Max, paskiau pavaibinom su feikeikais ir covery raidai, va galim pasižiūrėti, kaip dviratis atrodė ir kaip girdisi. Nu, tai kelia tai va tokia. Nu, ten po namo nebeliko. Nebeliko nieko, tuščias Giedrius. Tai va, tai ką, ruošiamės Druskai Gravel, dedam lagaminus, pasižiūrim videką, o kas važiuoja Detroaką, tam sėkmytas, palaikom eimą, žiūrim 200 km važiuos eimas. Tai ką, susitiksim trasose, mėlėjai, bučkis iki.